pažiūrės, bet išvaikykit provokatorių. Ką galvoja daryti, tai problema. Tai yra problema visuomenėje, kada atsiradę kompleksai visuomenėje, išsireiškia per suradikalėjusį patriotizmą, po kuriuos slepiasi labai negražios idėjos, menkinančios visus kitus. Tai yra problema. Ir jūs norite šiek tiek tam pasipriešinti? Ne, mes nenorim tam pasipriešinti. Mes signalizuojame apie tai, kad yra problema. Nes problema yra būtent, kada žmonės ignoruoja. Tai sėdi namuose ir nemato to, arba matydami neveikia. Gėda, kurie susirinko šitoje vietoje, kuris kalantą kovojo už tautą susidegino. Dabar vyksta tas pats, kai buvo 71 ar 2 metais. Alėk!